svarbi pergalė. Turėjom vieną dieną mažiau negu Lietkabelis ir turėjom nelabai gerai savo emocijos, bet gerai, kad pavyko sutvarkyti, kaip jau minėjau, visų pirma su galvom. Šiaip didžiai rungtynių dalį pavyko kontroliuoti rungtynės, aišku, pasitaikė tokių dobelių, kad gana lengvai išsvaistydom skirtumą. Na ir gerai, kad antroji pusėje suradom jėgų susikrauti persvarą. Ir iškovojom pirmą pergalę, čia dar ne pabaiga, bet pasiekėm pergalę, tas dabar svarbiausia. Treneri, čia Masiulio žaidimas šiandieną, turbūt tik geriausi žodžiai 46, naudingumo balą, LPL atkintamų rekordas, kaip galėtume apibūdinti savo auklėtinių žaidimą? Visų pirma, jisai turėjo šiandien šiek tiek žaisti per dvi pozicijas, kadangi Simas Galdikas negalėjo žaisti. Labai gerai mums išplėtė aikštelę. Ir buvo labai agresyvus, ką rodo vien jo baudų metimai. Tai rodė energiją, agresyvumą ir buvo vienas iš komandos lyderių. Tai gal treneriai netgi naudai išėjo tai, kad Galdikas šiandien negalėjo žaisti? Žina, tokie dalykai, aš galvojau, kad varžovai bandė, matyt, mūsų atakuoti per priekinę liniją. Mes šiek tiek tam buvom pasiruošę, šiek tiek gavom pigių taškų. Kažkas pavyko. Bet polime mes labai sukūrėm sudėtingų situacijų varžovams ir manau, kad varžovai prie to neprisitaikė šiandien. Tiesiog. Dar nepradėti seriją pralaimėjimų dėl trečios vietos, šiandien pergalės turbūt šiek tiek palengvinamų situacijų. Na, kiekviena serija skirtinga. Žinom, Lietkabelį žaisim už dviejų dienų. Patys matot žaidimas. Nežinau, kaip jums iš šono atrodo, bet man žaidimas yra toks gana vangus, klampus. Abiejų komandų žaidėjai turbūt jaučia tą sezono galą, tarpai tarp rungtynių maži. Ir, na, ačiū Dievui, kad šiandien pavyko tos polime, bet šiaip tai žaidėjai yra gana vangus abiejų komandų. Treneri, aikštelėje esant Lorenzo Williamsui, jūsų komanda žaidžia į pliusą, pagal jo pliuso minuso statistiką, ir jį pakeitus Pauliui Dambrauskui taip nėra, net į stipriai minusą, ypač pirmoje dalyje. Kaip sekasi Pauliui Dambrauskui keisti Lorenzo Williamsui jūsų akimis, ar tai nėra duobėjai jūsų komandai? Na, visų pirma, Paulius porą paskutinių rungtynių turėjo nelabai kokių, šiek tiek praradė savo pasitikėjimą, nors yra geras žaidėjas, kažką gali, kažko negali, tik tai ypatingai pirmoji pusėje tas jautėsi, ką jūs minėjot, na, antroji pusėje šiek tiek pasikeitė situacija, tai tikiuosi, kad prisitaikė pirma patirtis. Daugama iš mūsų žaidėjo, tai yra tokio lygio pusfinaliai, kova dėl trečios vietos yra pirma patirtis, na, išimkim veteranus ir visi pradedant Masiuliu, Olisevičium, tuo pačiu Dabrausku, jiems tai yra krikštas. Tai ta adaptacija nėra lengva, kaip matom. Jūsų komandai pagaliau pavyko pataikyti iš trijų taškų zonos, ko nepavyko pusfinalyje su Ryto komanda. Ar tai yra skirtingos gynybos, kurias taiko Rytas ir Lietkabelis, ar tiesiog pagaliau pavyko pramušti trijų taškus? Nemanau, kad kažkom skiriasi super gynybos. Tiesiog mes patys geriau pataikymo krepšinėje, kai tu pataikai trijų taškus, tai atsiriša rankos, išsiplečia aikštelė, kai šiandien dar žaidim su Gyčiu, kuris gali pataikyti. O kai tu nepataikai, važuoji prie to prisitaiko ir tada darosi sunkiau žaisti. Kiek galbūt labiau Lietkabelis yra nuspėjamas, kai neturi tokio aktyvinio, kartais balaganą šiek tiek darančio, bet įnešančio gynybai, sunku pasakyti, bet jeigu žiūrint į kito jų žaidėjo Wilsono statistiką, tai jisai labai gerai sužaidė 25 taškai, aišku, ten pliusas minusas gal, bet galbūt dviesi jie tiek neįmestų. Na, sunku pasakyti. Na, prieš mus asmeniškai Rogbu nesužais daug gerų rungtynių, tai geras žaidėjas, turi gerų savybę, turi ir išsilpnybę. Rytoj treneriai prasideda auksinė serija, Žalgiris Rytas. Ką jūs prognozuojate šitoj kovoje? Šiaip tai, aišku, kaip aš būsiu, kažkoks ten nebūsiu labai didelis sensacijų ieškotojas, turbūt, kaip ir visi, sakyčiau, kad Žalgiris turėtų nugalėti, bet gali iškilti tik tai nebent toks faktas, kad pakeis situaciją, Rytas tikrai geroj formai įeina į tą finalą. Jeigu jums paskutinės rungtynės sūtina, jeigu jums mūsų dvi rungtynės, tai Rytas yra bangos, tai šitas gali šiek tiek įnešti intrigos. Na, bet sumoje turėtų laimėti Žalgiris, mano manimu. Rezultatai ryškės spėti? Na, sunku pasakyti. Na, tegul būna 3-1.
congratulations to Neptūnas for that win. They deserve it. It's 1-0 now, and we start very, very slow that game without focus, without energy. And when team start game like this, game for the medal, it's of course coach is guilty. Now we must. We must react, and for me, I must prepare better that game, and we must show some reaction and try to come in Friday Neptunas with 1-1.